Kaži, ar turėtų būti tokie dalykai ant kelio, ne? Tai reikia pastumti šoną. Švaru. Strėlentę jau nenudripčiau. Bandžiau surasti geresnį vietą šitam pokalbiui, vlogui. Bet šita nėra ideali, tai tiesiog gausi pasivėti, šnekėti, nors čia aišku daug gražiau, negu ten praktiškai kažkokiam šiukšlyti, iš tikrųjų. Ir įvejuoti ten labiau buvo. Ką norėjau pasakyti, tai kad neužtenka turėti elektrinę rėlentę, kamerą, gorilą podą ir viskas tu vlogeris. Reikia turėti idėją, kurią tu nori parodyti, kad ji būtų įdomi, kad ji būtų galbūt ir naudinga žiūrovui. O šiandien būtent man to ir trūko, kad nesugalvojau, ką iš tikrųjų norėčiau labai naudingo parodyti. Galvojau važiuosiu tiesiog pasivažinėti, pasidžiaugti gražiu oru. Ir tikėjausi, kad tas geras oras man padės sugalvoti tą idėją, kuri būtų naudinga ir įdomi tau. O blogiausiu atveju šitie rudeniški vaizdai, manau, nebus labai blogai. Čia va toks visai gražus kampelis, anksčiau tiesiog buvo žolė. Dabar baigiant renovuoti ir kultūros namus. Praeitais metais šitą vietą dariau vat tokią nuotrauką. O dabar lapų likė vos keli. Tai va tiek šiandien, reikia grįžti prie darbų, kurių pas mane netrūksta, tai iki.